Tai štai, pirmiausia vyksta mūsų pasiruošimas procedūrai, uždengiame plaukus rankšluostuku ir taip pat nuvalysime veidą. Ir man asmeniškai ši procedūra labai patinka. Šį kartą dariausi jau 4 kartą ir matau labai stiprius gerus rezultatus. Mano oda yra apligėjusi, taip pat netgi yra praktiškai išnykę mimikos raukšlelės, kas yra tiesiog neįtikėtina. Dabar, kaip matote, tepame kremą ant veido ir kągi šis kremas darys, tai apšaldys veido odą, reikės su juo išbūti 10 minučių ir paprasčiausiai bus lengviau ištverti visą procedūrą. Nors ji ir nėra labai skausminga, bet jeigu galima tą labai nedidelį skausmą dar sumažinti, tai kodėlgi ne. Ir dabar mes tą kremą nuplausime ir galėsime pradėti mūsų procedūrą. Dabar truputėlį išvirkščiame serumo ant rankos, kurį naudosime veidui prieš darant dermovolelio procedūrą. Tai štai, dabar matote, kaipgi atrodo pats dermovolelis. Ir dabar pradėsime procedūrą nuo dekoltė zonos ir judėsime toliau į viršų, tai būtų kaklas, ir užbaigsime veidu. Tai tikrai nėra labai skausminga procedūra, jeigu aš ištveriu, tai ištversi tikrai bet kuri ir tikrai verta, nes rezultatai tiesiog yra stulbinantis. Iki šiol kokias procedūras veidui esu dariusi, tai mano yra šiuo metu pati mėgstamiausia ir tarp kitko pats geriausias poveikis. Kaip matote, mano oda yra pakankamai raudona, bet tas raudonumas už kelių valandų praktiškai pradingsta. Tik vienas dalykas, ką turėčiau paminėti, kad tą dieną, kai darote šią būtent procedūrą, tiesiog reiktų vengti saulės spindulių. Dabar nuvalome odą ir pasiruošime dėti kaukę, kuri padės nuimti didelę dalį raudonumo. Dabar, kaip matote, ruošime jūros dumblių kaukę ir ji yra mano viena mėgstamiausių. Tai dabar, kaip matote, tepame ją ant veido pakankamai storu sluoksniu ir paliksime maždaug 5-7 minutės, kol pilnai išdžius, ir tuomet labai lengvai jinai nusilups nuo veido. Dabar, kaip matote, daromas veido masažas per kaukę ir taip pat uždėsime kompresus ant akių, kad tiesiog akys taip pat pailsėtų. Na štai, kaip matote, kaukė jau pilnai išdžiūvusi ir labai lengvai nusilupa, ir kaip to jau pamatysite, nuėmė nemažą dalį mano veido raudonio ir taip pat veidas labai gerai jaučiasi už tai, kad ši kaukė taip pat yra truputėlį šaldanti. Dabar dar dedame rankšluostuką tam, kad tiesiog nuimti truputėlį daugiau veido raudonumo. Na va, ir beveik baigėme mūsų procedūrą, dabar yra tepamas kremas ant dekoltė zonos, kaklo bei veido. Ir štai paskutinis momentas veidui atgaivinti. Labai ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi jums patiko ir iki pasimatymo.